Ten toks abstrakčiai buvo Kęsto prifilmuota. Bet čia kiek vietos aparatūrai sudėti. Bet jeigu lėčiau su servam dirbi, tai nebūna tokio fokuso, kad pritrūksta valdymui. Контакт, есть контакт. Iš apačios nufilmuoti. Na, kaip jis gražiai čia. Tai sektu možet. Mašinas patraukė. Nusleis, profas leidžia. Jo, mašinas patraukė. Žiūrėk, jis net dar įdėjęs dar. Gerai.